Keliauti po Lietuvą ir pažinti jos miestus bei miestelius yra ne tik smagu, bet ir labai prasminga. Kiekviena vietovė čia slepia savitą istoriją, unikalią dvasią ir pasakojimus, kurie padeda geriau suprasti mūsų kraštą. Net ir mažiausi miesteliai dažnai nustebina tuo, kiek daug jie gali papasakoti apie praeitį, kultūrą ir žmones. Šiandien kviečiame leistis į pažintį su mažu, tačiau itin įdomu Lietuvos miesteliu, būtent Šeduva. Taip, šiandien esame nedideliame, tačiau istoriškai labai įdomiame mieste, nedideliame mieste, būtent Šeduvoje. Šeduva yra maždaug 18 km nuo Radviliškio ir tai yra Radviliškio rajono savivaldybės miestas, senas miestas, pirmą kartą paminėtas vokiečių riterių žygių į Lietuvą aprašymuose 1378 metais. Tai neabejotinai yra senas miestas. Ir čia yra tikrai, nepaisant to, kad tai nedidelis miestas, daug įdomių, įspūdingų dalykų. Yra gimnazija, yra parkas, yra kultūros ir amatų centras, yra daug kitų istorinių pastatų, urbanistikos paminklas šitas miestelis yra. Ir mes pasivaikščiosime, apžiūrėsime svarbiausias, įdomiausias vietas ir kaip visuomet papasakosime apie šį tikrai įdomų Lietuvos miestelį. Nes paprastai irgi Šeduva tuo pačiu beje yra netoli Šiaulių ir lygiai taip pat netoli Panevėžio, maždaug pusiaukelėje tarp Šiaulių ir Panevėžio. Ir kaip sakoma, pravažiuojame pro šalį ir retai kada atkreipiame dėmesį į tokius įdomius miestelius ir norėdami juos pažinti, iš tikrųjų turime stabtelti, kaip sakant, ir detaliau apžiūrėti. Taip kad tikrai įdomu ir linkime rasti laiko ir atvykti į šitą miestelį. Miestas įsikūręs Šeduvos kalvagūbryje 115–125 metrų aukštyje virš jūros lygio. Tai yra seniūnijos centras, suskirstytas į dvi seniūnaitijas, būtent centro ir gimnazijos. Šeduva taip pat, kaip jau minėjome, laikoma urbanistikos paminklu, todėl svarbi ne tik kaip gyvenamoji vietovė, bet ir kaip kultūrinio paveldo objektas. Šeduvos vardas pirmą kartą paminėtas dar 1378 metais Livonijos riterių žygių į Lietuvą aprašymuose. Tuo metu Vilhelmo von Frimerskeimo žygio metu vietovė buvo įvardyta su vokietintu pavadinimu Sandeniškės. Vėliau 16 amžiuje žmonės Šeduvą vadino Šiauduva. Yra manoma, kad būtent šis vardas susijęs su vietove, kuri įsikūrusi prie upelio Neuduva. O Šeduvos centrinė aikštė žinoma svarbiausia miesto erdvė, aplink kurią telkiasi jo gyvenimas ir istorinis veidas. Jie yra ne tik urbanistinis centras, bet ir vieta, kur geriausiai atsiskleidžia savitas Šeduvos miesto planas bei senamiesčio atmosfera. Miestas išsiskiria savo planinę struktūrą. Šeduvos planas yra spindulinis, susiformavęs savaiminės raidos būdu, daugiausia XIX amžiaus pabaigoje. Vis tik miesto centre matome ir aiškių planavimo elementų, čia yra keletas keturkampių kvartalų. Ir toks miesto išplanavimas suteikia Šeduvai savitą charakterį ir leidžia ją laikyti, kaip jau minėjome,
išskirtiniu urbanistiniu objektu. Be to, nors Šeduva nėra didelis miestas, jo istorija siekia gilius viduramžius, o miesto raida atspindi svarbius Lietuvos istorijos, geografijos ir kultūros sluoksnius. Einame apžiūrėti bažnyčios, tai Šeduvos Šventojo Kryžiaus atradimo bažnyčia yra vienas svarbiausių miestelio istorinių ir architektūrinių akcentų. Ji, kaip matome, stovi miesto centre prie Niauduvos upės ir yra laikoma seniausiu Šeduvos kultūros paveldo objektu. Dabartinė mūrinė bažnyčia iškylo 17 amžiuje, yra renesansinė su baroko bruožais, o jos dvibokštis siluetas ir išraiškingas interjeras suteikia Šeduvai ypatingo išskirtinumo. Bažnyčia nekartą buvo niokota gaisrų ir atstatoma, todėl joje iš esmės persipina kelių amžių istorija. Yra manoma, kad Šeduvoje pirmoji medinė bažnyčia pastatyta ir parapija įkurta 1512 metais. Bažnyčiai 1529 buvo dovanoti 3 nenaudojami žemės sklypai. Po 1863 metų Rusijos okupacinė administracija nusavino pusę parapijos žemių, o 1864 įsakė nugriauti miestelio aikštėje stovėjusi kryžių. Jo vietoje 1877 buvo pastatyta stačiatikių cerkvė, kuri beje 1935 metais buvo nugriauta. Didelis lūžis Šeduvos raidoje įvyko 17 amžiuje, kai 1654 metais jai buvo suteiktos Magdeburgo teisės. Tai reiškia kur kas didesnę savivaldą ir svarbesnį miesto statusą. Vis tik šį augimą stabdė itin neramus laikai. Šeduva nukentėjo per 17 amžiaus vidurio karus, taip pat ir per 18 amžiaus pradžios šiaurės karą. Nepaisant to, miestas išliko ir žinoma toliau intensyviai vystėsi. XIX amžiaus antrojoje pusėje Šeduvos gyvenimą dar labiau pagyvino netoliese nutiesta Radviliškio Daugpilio geležinkelio linija. Jis sustiprino ryšius su kitais miestais, žinoma, skatino prekybą ir prisidėjo prie ekonominio augimo. Būtent per šį laikotarpį galutinai susiformavo ir savitas miesto veidas, kaip jau minėjome, spindulinis miesto planas, kuris iki šiol laikomas viena iš Šeduvos urbanistinių vertybių.
Matome ir miestelio gimnaziją. Būtent Šeduvos gimnazija yra viena svarbiausių miestelio vietų, tęsianti išties senas švietimo tradicijas. Yra manoma, kad mokykla Šeduvoje veikia jau nuo 1542 metų, tad šis kraštas ugdymo istoriją skaičiuoja išties jau keletą šimtmečių. Einame į miesto parką, būtent Šeduvai ilgą laiką trūko tokios erdvės, kurioje ir renginius būtų galima organizuoti, ir laisvalaikį turiningai gamtoje praleisti. Na, šiandien parke, kaip matome, kur kas daugiau saulės šviesos, nes iškirsti menkaverčiai krūmai, sutvarkytos medžių lajos, seni ligoti medžiai iškirsti. Sutvarkyta taip pat viešoji erdvė, tai yra saugi aplinka aktyviam ir pasyviam gyventojų laisvalaikiui, sportui, vaikų žaidimams, renginių organizavimui. Na, norintys sportuoti, parke tikrai turi tam galimybę. Čia, kaip matome, yra treniruoklių aikštelė, įrengta net 12 skirtingų treniruoklių, skirtų įvairių raumenų grupių lavinimui. Na, šiais treniruokliais gali naudotis ir senyvo amžiaus žmonės. Tai taip pat puikia vieta vaikams, būtent vaikų žaidimo aikštelėje. Mažųjų laukia supynės, laipiojimo senelės ir kiti renginiai skirti aktyviam vaikų laisvalaikiui. Na, parke taip pat įrengtas lauko stalo teniso stalas ir pastatyti šaškių ir šachmatų stalo komplektai. Taip pat nauji staliukai ir šiukšliadėžės. Įrengtas sustumamios žaliuzės lauko estradai ir sumontuotos net 2 vaizdo kameros. Na, reikia taip pat pasakyti, kad Šeduva buvo paskelbta mažąja Lietuvos kultūros sostinė 2016 metais. Šis vardas miesteliui suteiktas kaip įvertinimas už aktyvų kultūrinį gyvenimą, bendruomeniškumą ir žinoma pastangas puoselėti vietos tradicijas. Netoli senosios Turgaus aikštės miestelio centre stovi ir paminklas Šeduvos žydams atidengtas 2015 metais. Jį sukūrė skulptorius Romualdas Kvintas, na, o paminklas skirtas visiems Šeduvos žydams atminti, bendruomeniai, kuri ilgus šimtmečius buvo labai svarbi miesto gyvenimo dalis. Aplankome ir dar vieną itin svarbią miestelio vietą. Būtent su Šeduva susijęs ir palaimintasis arkivyskupas Teofilius Matulionis. Tai viena ryškiausia Lietuvos bažnyčios asmenybių. Sovietų valdžios ištremtas iš savo vyskupijos, jis paskutinius gyvenimo metus praleido būtent čia, Šeduvoje, kur ir mirė 1962 m. rugpjūčio 20 dieną. Na, ši vieta primena ne tik jo kančią, bet ir tvirtą tikėjimą, drąsą bei ištikimybę savo pašaukimui. Po kalinimų ir persekiojimų sovietų valdžia neleido jam laisvai eiti vyskupo pareigų. Todėl 1958 metais jis buvo priverstas apsigyventi Šeduvoje. Čia nuolat stebimas saugumo, jis praleido paskutinius 4 savo gyvenimo metus. Apsilankome ir dar vienoje itin istorinėje vietoje, būtent Šeduvos Vilnų karšykla Verpykla. Tai vienas įdomiausių miestelio techninio paveldo
objektų. Tai ne šiaip senas pastatas, o valstybės saugoma kultūros vertybė, registruota kaip Šeduvos Vilnų karšykla su technologinė įranga. Ši vieta išties svarbi tuo, kad pasakoja apie kadaise Šeduvoje gyvavusius amatus ir kasdienį darbą su Vilna. Viename leidinyje apie žydų paveldą Šiaulių krašte net yra nurodoma, kad pirmasis karšyklos savininkas, kaip manoma, buvo žydas, o Vilnų karšymo ir verpimo mašinos iš Šeduvą buvo atgabentos iš Anglijos daugiau nei prieš 100-metį. Visa tai rodo, kad miestelyje veikia ne atsitiktinė dirbtuvė, o gana pažangi savo laikui amatinė pramoninė vieta. Iš ties nebejotina, kad ši buvusi Vilnų karšykla verpykla yra išskirtinis techninio paveldo objektas, saugantis ne tik seną pastatą, bet ir istorinę Vilnos apdirbimo įrangą. Čia buvo naudojamos Vilnos karšymo ir verpimo mašinos, liudijančios tuos laikus, kai miestelyje gyvavo senieji amatai ir smulkioji pramonė. O šiandien karšykla atgimsta, galima drąsiai sakyti, naujam gyvenimui. Čia vyksta įvairios edukacijos, kūrybiniai užsiėmimai ir įvairios taip pat pažintinės veiklos, leidžiančios visiems apsilankiusiems ne tik išgirsti istoriją, bet ir patirti ją gyvai. Trumpam užsukame ir į Šeduvos kultūros ir amatų centrą. Tai taip pat svarbi miestelio bendruomenės erdvė. Čia vyksta įvairūs koncertai, spektakliai, parodos, meno kolektyvų repeticijos, o kartu puoselėjami ir tradiciniai amatai. Rengiamos įvairios edukacijos, dirbtuvės, seminarai bei kiti užsiėmimai. Ir centras akivaizdžiai rodo, kad net ir nedidelėme miestelėje kultūrinis gyvenimas gali būti gyvas, įvairus ir žinoma telkiantis žmonės. Ir mums besilankant, kaip tik vyko paruošiamieji darbai renginiams. Taip pat galima pasakyti, kad centras buvo įsteigtas 2014 metais. Vienas reikšmingiausių Šeduvos istorijos sluoksnių yra žydų bendruomenės istorija. Yra manoma, kad ji ėmė kurtis 18 amžiaus pradžioje, vėliau žinoma sparčiai augo. 1765 metų surašymo duomenimis Šeduvoje gyvena daugiau kaip 500 žydų, o 19 amžiaus pabaigoje jau buvo apie 2,5 tūkstančio. Ir jie sudarė daugiau nei pusę miesto gyventojų. Ši bendruomenė buvo itin svarbi miesto prekybai, amatams, kasdieniam gyvenimui, todėl Šeduva ilgą laiką buvo išties daugiakultūris ir tikrai gyvybingas miestelis. O 20-asis amžius Šeduvai, kaip ir daugeliui Lietuvos miestelių, buvo ganėtinai skaudus. Per Holokaustą buvo sunaikinta gausi ir svarbi Šeduvos žydų bendruomenė, kuri daugelį šimtmečių buvo neatsiejama miesto dalis. Šiandien šios istorijos tarpsnis yra įprasmintas muziejuje dingęs štetlas, kuris pasakoja ne tik apie Šeduvos žydų gyvenimą, bet ir apie visą prarastą Lietuvos štetlų pasaulį. Galima priminti, kad muziejus lankytojus priima nuo 2025 metų rugsėjo.
Taigi tęsėme pažintį su Šeduva ir dar aplankysime dingusi Štetlą. Jame jau esame buvę ir apie tai parengtas video pasakojimas. Reikia pasakyti, kad Šeduvoje įsikūręs dingęs Štetlas išties išskirtinis muziejus, pasakojantis ne tik vieno miestelio, bet ir viso dingusio Lietuvos žydų pasaulio istoriją. Jo pavadinimas primena Štetlus, mažus rytų Europos miestelius, kuriuose šimtmečius greta gyveno skirtingos bendruomenės, o žydų gyvenimas buvo neatsiejama kasdienybės, prekybos, amatų, tikėjimų ir kultūros dalis. Muziejus kviečia išties pažvelgti ne vien į netektį, bet ir pirmiausia kaip į gyvą pasaulį, kuris čia kadaise klestėjo. Pats muziejus taip pat daro stiprų įspūdį savo architektūra. Jo kūrėjai siekia, kad pastatas nedominuotų, o tarsi išaugtų iš aplinkinio kraštovaizdžio. Architektūrinė idėja remiasi paprastų vietos pastatų formomis ir sukuria įspūdį, lyg iš žemės vėl iškiltų prarasto Štetlo pasaulis. Todėl apsilankymas čia yra ne tik istorinis pažinimas, bet ir ženkliai stipri emocinė patirtis. Šalia muziejaus taip pat yra ir senosios Šeduvos žydų kapinės bei memorialinės erdvės, todėl visas apsilankymas tampa tikrai gilus. Tai ne viena ekspozicija pastato viduje be abejo, bet ir visa atminties vieta, padedanti suprasti, kad Šeduvos istorija neįmanoma be čia gyvenusios žydų bendruomenės. Dingęs Štetlas šiandien išties tampa tiltu tarp praeities ir dabarties. Šeduvos istorinės technikos arba retro automobilių muziejus dar viena netikėčiausia miestelio vieta, kur istorija atsiskleidžia ne per dokumentus, o būtent per senąją techniką. Čia eksponuojama daugiau kaip 60 istorinių transporto priemonių. O muziejaus išskirtinumas tas, kad ši ekspozicija yra tarsi gyva. Daugelis eksponatų nėra vien sustatyti parodymai, bet išlaiko judėjimo ir autentiško veikimo dvasią. Čia galima išvysti įvairių epochų automobilius, karinę techniką ir kitus istorinius mechanizmus, kurie primena 20-ojo amžiaus technikos raidą bei kasdienį gyvenimą. Ir pabaigai būtinai užsukame į malūną. Šeduvos malūnas vienas ryškiausių miestelio simbolių, neabejotinai traukiantis ne tik savo siluetu, bet ir istorijomis. Jo pradžia siekia 1905 metus, kai malūnas buvo pradėtas statyti. Dar nebaigtas jis buvo užsidegęs, vėliau smarkiai nukentėjo karo metais, tačiau vis tiek išliko ir ilgainiui tapo išties svarbia Šeduvos vieta. Vėlesniais laikais malūnas nebuvo pamirštas. Sovietmečio apie 1967 metus jis buvo tapęs pasilinksminimų ir susibūrimų vieta. O šiandien restauruotas pastatas vėl yra atviras lankytojams. Dabar čia galima ne tik apžiūrėti senojo malūno vidų, bet ir papietauti, apsistoti ar tiesiog surengti nedidelę šventę. Keletą metų malūnas buvo iš esmės apleistas, tiesiog paliktas likimo valiai, tačiau 2000 metais buvo sutvarkytas ir tarsi iš naujo atgimė.
malūno aplinka buvo taip pat originaliai suformuota. Beje, čia daug motyvų besisiejančių su skaičiumi 7, kuris yra laikomas mistiniu, magišku, nešančiu laimę. Prie malūno, kaip matome, yra ir kiti nauji pastatai, tai ir pirtelė su baseinu, kriokliais bei burbulais, motelis, vasaros namelis, pramogų centras, kuriame gali švęsti net iki 300 svečių. Čia rengiamos įvairaus pobūdžio šventės, organizuojami muzikiniai vakarai, ir žinoma gaminamas maistas. Suprantama, kad anksčiau Šeduvos malūnas buvo tikras ūkinės paskirties objektas, tai yra vieta, kur buvo malami grūdai ir gaminami miltai. Todėl jis buvo svarbus ne tik pačiam miesteliui, suprantama, bet ir aplinkinių vietovių žmonėms. Taigi, nors Šeduva ir nedidelis miestas, tačiau jo istorija, kultūra ir atmintis stebina savo gilumu. Čia yra ir senoji urbanistinė dvasia, sakralinis paveldas, žydų bendruomenės atminimas, iškilių asmenybių pėdsakai ir gyvas šiandienos miestelio pulsas. Keliaudami po tokias vietas kaip Šeduva, dar kartą įsitikiname, kad tikrasis Lietuvos grožis slypi ne tik didžiuosiuose miestuose, bet ir mažose miesteliuose, saugančiuose didelės istorijas. Iki kitų puikių kelionių.